Labas šeštadienio pavakarė ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Utenos. Tai yra pirmoji 2019 BetSafe LKL transliacija, kurioje matysite, kaip kaunasi Utenos Juventus ir Vilniaus ryto klubai. Karaliaus Mindaugo taurės turnyre čia užvedamas kamuolys. Deividas Sirvydis bando leisti savo komandai lengviau atsikvėpti puolime ir tas užtoli tokių fantastiškų procentų. O Sirvydis ir toliau šaudo netuščiai šoviniais. Runkausko ranka. Oi, koks nuostabus Lipčevičiaus perdavimas. Jis gali surinkti ir 40 naudingumo balų. Tą jau matėme šiame sezone. O čia Gytis Radzevičius pataiko savo. Girdžiūnas iš labai toli atakuoja ir pataiko gynėjas. Nebe atsiveria. Čia Dimšo tiesa suranda laisvesnį koridorių ir pilnamaisiais. Oi, koks geras Bendžiaus perdai. Iškulį įmeta kamulį Ehodui. Ehodas ieško kam jį atmesti. Butkevičius kala kamulį iš viršaus. Rytas beje šiandieną žymiai rečiau klysta negu Juventus. Čia Marius Runkauskas. O tai, kur įdėjusi pagalbą, gali neutralizuoti ir tokį monstrą. Čia Aleksandras Zakharovas. Prieš tokią komandą kaip Vilniečiai, kurie greitajame polime randa daugiausiai taškų tarp visų lygos komandų. Radzevičius žaidžia. Ką ir bandė daryti Vilniečiai, nepavyksta to padaryti. Gytis Radzevičius pasimuša savo kamuolį į priekį. Čia tai ben, Gytis Radzevičius. Kokį išpuolį dabar jis užsikalėžęs į priekinėje linijoje. Juventus komanda puikiai kovoja dėl atšokusių kamuolių, o čia ir Martinas. Kevin Lipčevičiaus gali pasitaikyti retai. Dimša! 36 kaip tenka būtų, iki paskiria du taškai. Satanas pataiko antrąjį tritaškį šio ketvirčio metu. Ta ir daro, jauklidiniai šiandien. Satanas. Dar vienas tritaškis metimas, neįtikėsi. Prie jo būsi labai arti, tikrai gali peinti. Tokia ataka, užmestas kamuolys. 28 naudingumo balus ir pateko tarp 5 naudingiausių turnyro savaitės žaidėjimų rekordas Vilniaus komandai. O, Pilausko dovanėlė. Martino 60. Zakharovas pataiko ir jis. Būdamas labai ir tikrepčia. Kažkai su pražanga. Tomas Dimša ir 20. Oi. Klasikinis laiko intriga. O, Gebenas. Logas ir dar ištalo Stipčevičius. Varžo būdos aikštelė, koks sudėtingas metimas. Ir be čia pukaičio, be Šikšniaus. Pataiko penktąjį savo šios dienos rungtynių tritaškį. Logiška. Girdžiūnas iš toli, o tai jau gali būti viską. Teisėjo nuomonė. Kągi, galutinis rungtynių rezultatas 79-68. Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.